Dietro! Bliam, prarėki visą balsą, nebegali normaliai. Skardžiai. Aš girdėjau, kad reikia. Gerai. Mane girdėjai, aš tam poskio reikiu. Giedriau, pavaryk. Giedriau, pavaryk. Giedriau, pavaryk. Vienintelis mane vežėtis, kad jis bėga du. O, dieve. Gėdo. Vėlai, ak, kažkas. Šiandien ryte, buvo pilts traukės. Ir šiandien ryte vėl buvo kažkas. Man ką šitų krantakį. Oi. Trauks, merga. Kur eini buvo? Eini buvo. Falstar. Gėdės, ne? Nemačiau. Nesmatys. Ne, gėdės. Nes gėdės pavarsai išsibėjau. Nemačiau. Gerai, ta buvo galėtų pasakyti šiuo. Kuri čia? Nežinau, tavo, su baltu, kur yra. Na. Jis yra Natasha, kur sėdė? Stovinė. Stovinė. Skir, kur stovi, kur sėdė? Sprašau. Kitą kartą, žinai, kas bachūrus, gulis, nežinau, kur stovo, kur sėdė. Dabo juoda pradėjo, aiškiai, nutinu. Gėdris viską girdės. Nu, paskutinį savo balsą išreiksim, Gėdris. Kur bėgim, merga, ne per? Ne, aš čia nebaraga nieko. Nu va, užstoja man jį. Gėdriau! Na, aš tiek to, nuėmsiu, kad niekur nieko. Giedriu, davai, iki galo! Iki galo, Giedriu, iki galo! Laikai, iki galo! Vėjas, davai, iki galo! Iki galo! Maladėts.